Nacionalinis sekmadienio įstatymas. Šokiruojantis žvilgsnis už užkulisių. Jėgos susivienyje per neįtikėtinas krizės. Knygos autorius Janas Markusenas. Pirmas skyrius. Dviragis žvėris. Tauta dreba. Keleiviniai lėktuvai sproksta, atsitrenkdami į pastatus. Ugnies dūmų kamuoliai ir plieno kalnai. Ir išsigandę, agoniją išgyvenantys žmonės susmunka gatvėje. Pat metu, kai ir dangoraižiai griūva, sukeldami dulkių debesį. Tūkstančiai žūsta. Amerikoje karo padėtis. Naujos rūšies karas užpildo mūsų protą keistų veidų vaizdais. Ugnies kamuoliais, moterų riksmais. Dulkėmis aplipę žmonės, kaip mumijos bėga iš debesies. Kamščiai ant tiltų. Pas mus vyksta karas, sakė prezidentas. Pasaulis niekada nebus toks pat. Ar terorizmas, kaip koks milžiniškas aštunkojis, apraizgys pasaulį? Arba trečiasis pasaulinis karas visą tai pribaigs? Dabar keliausime į neįtikėtiną kelionę į užkulisius ir pažvelgsime į sukrečiantį vaizdą. Kažkas vyksta mūsų šalyje, kažkas keisto. Ar pastebėjote tendencijas? 38 žmonės, žiūrėdami pro langus ramiame, prestižiniame Niujorko rajone, stebėjo žmogžudystę, kuriai įvykdyti prireikė vieno pusvalandžio ir nieko nepadarė, kad užkirstų nusikaltimą. 38 žmonės stebėjo, kaip Kotryna Ženovese buvo subadyta priešais savo namus ir jiems tai nerūpėjo. Jie tiesiog palinko prie langų, tarsi žiūrėdami vėlyvą pasirodymą, bei laukė, kol tai baigsis, ir nuėjo miegoti. Nuo tada, kai Amerika buvo užpulta, ar viskas vyksta kitaip? Eisime už kadro ir pažvelgsime į susimastyti priverčiantį vaizdą. Viskas prasideda atšiaurioje, uolėtoje saloje. Horizonte driekiasi didžiulė drumstos gilumos platybė. Viena vieniša figūra remiasi į grublėtos, išlinkusios uolos briauna. Jo vardas Jonas, užrašęs apreiškimą. Tai, ką jis užfiksavo, yra nerealu. Keisti žvėrys, susiremenčios armijos, iškylančios tautos. Nėra ko stebėtis, kad pranašystėse paminėta galingiausia tauta žemėje. Tai, ką Jonas mato, įvykiai JAV išsipildo. Ir jie tikrai palies jus. Stebėkite dabar atidžiai atsiveriantį reginį. Ir aš pamačiau kitą žvėrį, ateinantį iš žemės. Jis turėjo du ragus, panašius į avinėlio, ir kalbėjo kaip slibinas. Apreiškimo knygos 13 skyrius 11 eilutė. Pranašystėse žvėris reiškia karalystę. Danieliaus knygoje 7 skyriuje 23 eilutėje. Kai žvėris išlenda iš jūros, kuris pranašystėje vaizduojamas kaip iškylanti iš daugybės žmonių ir minios, reiškia labai apgyvendinta vietovė. Apreiškimo knygos 17 skyrius 15 eilutė. Iškilti iš žemės reiškia visiškai priešinga. Taigi, čia yra tauta, kuri pasirodo dykumoje. Užuot nuvertusi kitas jėgas, kad įsitvirtintų, ši tauta pasirodė anksčiau dar neužimtoje teritorijoje. Tai buvo atrasta, o ne užkariauta šalis. Skirtingai nei dažnai kraujyje permirkusios Europos tautos, ji atsirado tyliai, taikiai, kaip avinėlis. Ar galite atspėti, kokia naujojo pasaulio tauta pradėjo dominuoti, žadėdama jėgą ir didybę, kuri atitinka šį apibūdinimą? Žinoma, Jungtinės valstijos. Jos išdygo kaip augalas iš žemės. Garsus praėjusio šimtmečio autorius kalba apie jos paslaptį, atsirandančią iš niekur ir priduria. Lyg tyli sėkla, iš kurios išaugome į imperiją. Jis turėjo du ragus, panašius į avinėlio. Ragai, panašus į avinėlio, simbolizuoja jaunystę, švelnumą ir pilietinę bei religinę laisvę. Nepriklausomybės deklaracija ir konstitucija atspindi šias kilniąsias pažiūras. Dėl šių principų mūsų tauta tapo didinga. Visose kraštuose engiami ir persekiojami su viltimi žvelgia į JAV. Bet žvėris su į avinėlio panašiais ragais kalbėjo kaip slibinas.
Jis naudojasi visa pirmojo žvėries galybė jo akivaizdoje ir verčia žemę bei jos gyventojus garbinti pirmąjį žvėrį, kurio mirtina žaizda užgyjo. Jis daro didžius stebuklus, net žmonėms matant nuleisdina ugnį iš dangaus į žemę. Apreiškimo 13, 12 ir 13 eilutė. Neįtikėtina. Neužmerkite akių. Vykstant dramai, pamatysite nuostabiausius stebuklus. Jis liepia žemės gyventojams padaryti atvaizdą žvėries, kuris gavo žaizdą nuo kalavijo, tačiau išgyveno. Apreiškimo 13, 12, 14 eilutė. Ar galite įsivaizduoti, kad Jungtinės Amerikos valstijos daro ką nors panašaus? Kaip tai galėjo atsitikti? Atidžiai pažvelkite. Ragai, panašus į avinėlio, ir tada slibino balsas atskleidžia, kad asmenybė pasikeitė. Tikras pokytis. Apibūdindami šią šalį kaip slibiną, turime omenyje jėgos panaudojimą. Šį principą, kaip matysime, naudojo apreiškimo 13 skyriuje minimas žvėris, panašus į leopardą, tai pirmasis žvėris, kuris įstatymu įtvirtino religinių pažiūrų vykdymą. Toks JAV vyriausybės veiksmas tiesiogiai prieštarautų jos pagrindiniams religijos laisvės principams. Konstitucija numato, kad Kongresas nepriima jokių įstatymų susijusių su religijos įtvirtinimu arba draudžiančių laisvai ją praktikuoti. Kalba kaip drakonas. Mūsų tauta, ar girdi, kaip jis muistosi? Ar pastebėjote, kad požiūris pastaruoju metu tampa nepakantesnis ir piktesnis? Pykstate dėl vykdomų nusikaltimų? Pykstate dėl politinės, religinės ir socialinės korupcijos? Atsižvelgiant į siaubingas to meto tendencijas, suprantama, kodėl tauta taip kalba. Per vienerius metus amerikiečiai pornografijai išleido 4 milijardus dolerių. Skirybos paliečia dešimtis milijonų šeimų, sužlugdo gyvenimus ir sudaužo širdis. Suspaudžia širdį, matant masinės žmogžudystės, pagyvenusių žmonių nepriežiūrą, smurtą prieš moteris ir net kūdikius. Žmonės yra apsėsti, atimdami vyrų, moterų ir mažų vaikų gyvybės. Milijonai amerikiečių yra priklausomi nuo marihuanos, kreko, heroino ir kitų cheminių medžiagų. Bendrauja su pasauliu skirtingo laipsnio, keistomis akimis ir dar labiau baugina visuomenę savo elgesiu ir nusikaltimais. Paskutinėje Federalinės komunikacijų komisijai paruoštoje ataskaitoje teigiama, kad vidutinis 5-14 metų amerikiečių vaikas tampa liudininku, žiūrėdamas televiziją ir matydamas žiauriai žudomos 13 tūkstančių žmonių. JAV Senato pakomitetis atskleidė, kad per dešimtmetį televizijoje rodomas smurtas išaugo, o nusikalstamumas realiame gyvenime išaugo beveik 200%. Filmai, kuriuos būtų per daug kraupu minėti, užpildo namų, svetainės bei jaunų ir senų žmonių mintis. Prostitutės, homoseksualai ir narkomanai užkrečia AIDS ir su AIDS susijusių ligų kompleksų nekaltuosius. Kenčiantieji aimanuoja iš nevilties ir jų miršta vis daugiau. Pasak žurnalo Life, jie atsigulę ant grindų ratu ir sutelkę paskutinės likusias jėgas, juokiasi iš eilės. Vieno komentatoriaus žodžiais tariant, tikrai Amerika stačia galva puola link paskutinės prarajos. Parklupusi amoralumo kelyje, ji vis didesniu pagreičiu rieda link taško, iš kurio neįmanoma sugrįžti. Nusikalstamumas dvigubėja kas 10 metų. O kaip ekonomika? Šalis prasiskolinusi. Ji tiek prasiskolino, kad daugeliui kyla klausimas, kas bus toliau. Daugelis porų, išėjusių į pensiją, prarado maisto kuponus ir sveikatos korteles, arba turėjo išsiskirti ir gyventi nesantokoje, kad jų neprarastų. Dėl politinės ir religinės korupcijos net konstitucija buvo sutrypta. Žmonės pikti, tauta pikta. Vertybių pokytis ir laikmečio pyktis, pranašystės greitai pildosi. Atsispindi jėzuitų kunigo žodžiuose. Aš tiesiog nesuprantu pagarbos, kurią atrodo visi čia rodo ir jis pašaipiai ištaria American Constitution vietoj American Constitution. Noriu išgirsti, kaip kai kurie amerikiečiai atsikelia ir šaukia. Duok mums teisingumo,
Padaryk, kad elgtumėmės padoriai ir su Amerikos konstitucija. Ar keista, kad mūsų tauta kalbės kaip slibinas? Nenostabu, kad dvasininkai šioje šalyje, stengdamiesi nutraukti nacionalinę pražūtį, skatina milijonų žmonių imtis politinių veiksmų. Toks jausmas, kad reikia kažko imtis ir daryti. Interneto bažnyčios lyderiai pradėjo vykdyti kampaniją, siekdami sužadinti 50 milijonų krikščionių. Yra didelis noras suvienyti jėgas bendram gėriui. Pamokslininkas Petas Robertsonas, įkūręs klubą 700 ir pats siekęs patekti į pačią politinių laiptų viršūnę, sakė: jei krikščionis nori, kad tauta ir pasaulis persitvarkytų pagal humanistinį, hedonistinį modelį, labai svarbu, kad mes pašalintume JAV vyriausybės kontrolę nuo trišalės komisijos ir užsienio santykių tarybos. Jis kalba apie kreipimąsi į Dievą, kad paskatintų krikščionis imtis politinių veiksmų. JAV naujienų ir pasaulio ataskaitoje paskelbta: šioje šalyje beprecedentis politinis šventasis karas yra pačiame įkarštyje. Toks jausmas, kad tik jei mūsų tauta sugrįž pas Dievą, galime pakeisti savo apgailėtiną padėtį. Lyderiai sako, kad tai galima pasiekti, jei krikščionys susivienys. Robertas Grantas, Christian Voice lyderis, ragino: jei krikščionys susivienys, mes galime padaryti viską. Mes galime priimti bet kokį įstatymą ar bet kokį pakeitimą. Ir tai yra būtent tai, ką ketiname padaryti. Nacionaliniai televizijai jis pareiškė: mes galime padaryti viską, mes galime pakeisti konstituciją, mes galime išrinkti prezidentą, mes galime pakeisti ar priimti bet kokį įstatymą šalyje. Mes tai turime padaryti. Jei gyventi pagal įstatymą, tai turėtume gyventi pagal moralinius ir dieviškus įstatymus. Tai nėra tik vieno žmogaus nuomonė. Atsakydamas, vykdomasis direktorius Edvardas Rovas rašė: taip, teisės aktams ir prezidentų paskelbtiems raginimams. Įvykiai mažai kas stebina, jog visi nacionaliniai laikraščiai ir žiniasklaidos pranešimai apeliuoja į žmonės, teigdami, kad vyriausybė yra atsakinga už nutarimą įtvirtinant nacionalinį sekmadienio šventimą. Taigi, didėjančios ekonominės katastrofos neišvengsime, kol nebus griežtai laikomasi nacionalinio sekmadienio įstatymo. Nestebina, kad per Pietų Karolinos įstatymų leidybos posėdį valstybės atstovo Andersono reikalavimai įtvirtinti sekmadienio įstatymą visuomenės padėčiai pagerinti sukėlė audringus plojimus. Ar kam kyla klausimas, kad Jungtinių Valstijų prezidentas atskleidė savo norą daryti tai, ko negalėjo padaryti kitas JAV prezidentas – remti įstatymus, kurie padėtų sužlugdyti bažnyčios ir valstybės atskirimą. Kalbėjo kaip slibinas, jis naudojasi visa pirmojo žvėries galybė. Apreiškimo 13 skyrius 11-12 eilutės. Mes dar nieko nematėme. Būkite pasirengę sužinoti kelis stulbinančius faktus. Čia svarbiausias klausimas: kas yra pirmasis žvėris?